Bijų filosofija ir bijų projektai, tai bandau sudėti į mažai žodžių didelį ilgą nuitą kelią ir jisai dar tik, tai man atrodo, tik prasidėjo, nors jau daugiau negu 10 metų veda mane link savęs ir link tos filosofijos, kas tai yra bijų. Bet tai yra paprasčiausias dalykas tikėti savim, trumpai sakant taip, kad vėlgi tas pasakymas būk savimi, nes visos kitos vietos jau yra užimtos, man labai atitinka bijų filosofija, ne tam, kad mes išsipūstume ir užsiminėtume narcizmu, taip, arba egoizmu, kaip labai socialinėje aplinkoje visi sako, aš nenoriu būti egoistas, aš noriu visiems padėti ir po to, kai mes visiems padedame, tada verkiame ir raudojame, kaip niekas mūsų nemyli, nes padėjom iš tikrųjų, tikėdamiesi gauti atgal, nors sakėme, kad nesitikime. Jau šitas vėlgi neveikia principas, nes nėra tenai sąmoningumo, o meilė prasideda savo nuo tos degonies kaukės. Tik tada, kada mes galime kvėpuoti, tik tada mes galime uždėti kitam žmogui tą degonies kaukę ir taip galime dalinti vieni su kitais tuo tikėjimu savimi, pasitikėjimu kitu, įkvepiant visus, kiekvieną iš būti savimi. Tai reiškia, kiekvienas žmogus yra antiek skirtingas ir tuo pačiu mes visi esame antiek panašus, kad galime atradę savo talentus, bendradarbiauti, keisti savo informaciją, keisti savo žiniomis ir aukti, būti kartu. Mums nereikia kovoti, nereikia konkuruoti, nereikia nieko daryti per jėgą. Šioje planetoje nors ir daugėja žmonių, mes kiekvienas galime atrasti savo vietą po šią saulę. Ir gyventi ne iš nedatekliaus, o iš pertekliaus. Bet pirmiausia, bijų filosofija sako, kad turime priimti save. Priimti save, patikėti savim, susipažinti su savim ir daryti tai, kas iš tikrųjų esame. Ko labiausia svajojame ir apie ką labiausia norėtume gyventi.